Jau rytas. Gražus rytas. Preiloje ten saulė teka. Jau patekėjus virš marių. Mes visai prie Nidos. Varom greitai, kalam pusryčius. Sutaisom laivelį truputį po vakar bangavimo. Aplamdytam ir plaukiam į Nidą. Ale, rakumą reikia pasimti kažkaip iš Preilos. Tai viską šitą susidėliojam ir plaukiam į Nidą. Pasiekėm tikslą ir džiaugiamės. Pasidžiaugę, plaukiam į Ventę ir namo. Tada bus dienelė įsiplaut drabužius pasikeisti ir vėl į stovyklą važiuojam kitą. Tokia ta vasara. Jeigu tu nori irgi į stovyklą kokią, tai sveikuolė.lt yra mūsų stovyklas visas. Tiek laukinės, tiek kitokias. Einam pas kolektyvą, paklausim, kaip miegojo. Nes panašu, kad labai šilta naktis buvo. Labas rytas. Labas rytas. Kaip naktelė? Aš miegojau kaip angeliukas. Šitam lopšy. Aš buvau jo taip išsiilgusi, kad pasaka, aš pabudau nuo kapojimo malkų. Ir galvoju, o dangau. Aš galvoju, kas malkas ryte kapoja? Ką mes kapuos? Tai va. Aš tai būt žygis. Ne. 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 Gintas. Lopšy tai hamakė. Lukrecija irgi miegojo hamakė. Čia hamakų miestelis žiūriu. Kaip tu miegojai? Geriausiai. Iš visų dienų. Kaip tavo naktelė? Puikia. Pirmą naktį miegojau ant kietos, stabilios lovos. Viskas labai gerai. Išsimiegojau. Nemiegojau visai. Smiginėjau visą naktį, tai buvo šlapas miegmaš. Tai kur tu sėdėjai? Prie laužo truputį ir po to ten ant saliuko, nu žodžiu. Kaip miegojai? Kaip puotoj ant stalo. Kaip puotoj pratas, tai puotuose miegoti? Jo, baisu, kad namuose grįžus po to ant stalo nemiegoti. Kaip ant stalo šoka, tai matėm. Bet kad miegotume, tai jau, va. Miegamasis. Tvarkingai, puntukas, kelimukas, kitas stalas, kelimukas, puntų, viskas. Viskas komfortiškai. Einant dar truputį prie marių. Ramios atrodo marios. Paplaukus porą kilometrų, nėra ten tiek daug tos ramybės, bet nieko ten labai baisaus. Apsiremontavom plaustą, susirišom, ką vakar padarė bangelės ir dabar vidum toliau. Ką šitą sakė auga? Ridikėliai. Tai žiūrėkite reaguoti, jeigu mes pasiskintume ridikėlius. Tai neblogai, užtektų dar 4 dienom. Nu jo, griaužtumėm vien ridikėlius. Paleido mane marėse ant akmenų. Išsistumsiu, tikrai. Nidos takeliai, dviračių takai. Dar visai nesenai mes čia važiavom dviračiais, kai atvažiavom iš Vilniaus, dabar iš Kauno atplaukėm. Viskas čia labai smagu. Visi keliai veda prie jūros vasarą. Ir daug yra būdų pasiekti tą jūrą. Tai mes stengiamės tos būdus atrasti ir išnaudoti. Ir man pavyksta. O mane paleido tam, kad aš nueičiau, pakalbėčiau su uosto kapitonu, pasikalbėčiau apie orus, sąlygas marių, artimiausią valandą, dvi, ir tada leisimės į kelionę marėmis. Aš tai labai laukiu, man labai patinka plauktiomis. Toks truputį ekstrimas, tos bangelės, vėjas, nu tokia stichija, jauti stichija iš arti. Kaip Aurimas Valujavičius pasakytų kiekvienam, savas Atlantas, tai čia mūsų Atlantas, mūsų marios. Ir tokie mini iššūkis, bet smagus labai. Smagu, labai rekomenduoju visiems išbandyti, veikti kažką tai tokio, per sandukį, kažkokį tai iš komforto išlipti savo. Tas momentas, Nidos vartai, įlankėlė ir plaustas, parplaukia į Nidą. Kaunas Nida. Kaunas Nida.
dabar jau vieni ir laimingi. Kaip viską vertini? Sėkmės. Kaip viską vertini? Nu, visko buvo, bet smagu. Ačiū. Prašau. Kaip jausmas Nidą pasiekus? Gerai, bet dar negalutinis tikslas, bet šiaip... Nu jau tikslas pasiektas, tikslas vis tiek. Tikslas pasiektas, dar lygo perplaukti marės. Tai kol ne iki galo, tol aš dar susikaupęs. Ne. Dar va tikslas ten. Nu gerai, ką čia ten nekalbins. Visi dar laukia, žodžiu, kol perplauksim į ventę. Tai gerai, mes tuoj biškutį čia apsibūnam ir plaukiam į ventę. Nors vis tiek viskas tikslas yra Nida. Uostas, Nida yra svarbiausia, buvo čia pasiekti tą tikslą ir pasiekti. Išplaukėm iš Nidos, biškutį buriuosim su tentu, biškutį rikliuosim ir plaukėm vėl į ventą. Ir kluot nebereikia, ir būrė, ir variklis. Taip mes judom į ventę. Ai va, matau netgi. Vairas truputį vairuojam su varikliu, greitį gaunam su būrė ir varom, nu ką. Kaip bangelės geros. Ai, ai, ai. Ten du stiebai. Vietrungė. Čia ir kluotojai. Čia vietrungė. Krecija. Vairininkas. Vietrungė. Nu, krecija irgi ir kluoja. Dirba visi. Parašykit komentarą, koks gražus Lukrecijos kostiumas. Čia kaip žinot, būna... Vakaro suknelės, tai čia vat yra žygio kostiumėlis. Gražus. Bet ir svarbiausia funkcija atlieka, jisai labai gerai vandenį apsaugo. Jis visiškai nepraleidė. Visiems perduot linkėjimus į padirbtuves. Aš dieną prieš išplaukiant į žygį padirbtuvėse padariau šitą variklio laikiklį, kuris mums truputį padeda dabar. Tačiau paniera, aliuminis ir pasaka. Klijuotas su epoksidu, susuktas su varžtais ir laiko. Taip kad padaryt galima pačių vairiausių dalykų padirbtuvėse. Ne. Nu, dar būčiau laiko turėjęs, būčiau dar padaręs kažkokį smiltuvėlį. Dabar tenka su buteliu nupjauti sem. Bet čia smiltu. Ventė, žemynas, nuleidžiam būrės! Plojimai, saliukai, plojam! O, saliukai paplojo, būrę nuleidom,
Tuo išvartuosimės ir pasieksime žemę. Saugiai. Atia. O. Sveikinu pasiekus krantą. Easy. Neblogai. Įgyvenusieji. Taip, įveikusieji. Kaunas Nida. Kaunas Nava. Nida Ventė. Įveikta. Su savadarbiais katamaranais. Katamaranų, trimaranų, baidarėm. Atplaukėm. Į čia. Dabar tvarkymasis. Taip toliau, gal apibendrinimą padarysiu. Truputį kitą dieną, nes vis tiek dar man čia toli iki tol, kol jūs tą video matysit. Turbūt kelios savaitės praeis, kol čia susimontuos visos šitos dalys, jau matot paskutinę dalį. Tai tiesiog jungiam ekraną, einam tvarkyti. Jungiu ekraną ir bus paskui jau galbūt iš laivelio, bet jau nebe iš čia. Dabar reikia tvarkytis ir važiuot namo pasilgų šeimos. Dar lauktuvų nupirkti reikia kokį gintariukų. Mua. Labas, nu ką, aš jau čia. Šiandien yra ta pati diena ir yra rugsėjo 6 diena, ta pati ta prasme, kad šita diena šiandien, tu kur matai, tai va, aišku, tu vėl matysi kitą dieną, nesvarbu, žodžiu, rugsėjo 6 diena ir keliu paskutinį video, 6 video, aš labai džiaugiuosi, tai tikrai iššūkis buvo sumontuoti visas 6 dalis, užtruko ilgiau negu norėjau, bet svarbiausia visos yra ir jeigu buvo įdomu, pamatėjai, jeigu dabar tik tai matai, tai kviečiu pažiūrėti nuo pirmos dalies iki paskutinės. Kaip mes šitais aliumininiais laiveliais nuplaukėm iš Kauno į Nidą. Dabar šį rudenį planuoju plaukti iš Vilniaus į Kauno, tai dar nieko neturiu paskelbęs, bet jeigu tu labai nori, parašyk komentarą, noriu, arba man parašyk žinutę į Messengerį, į Instagramą, kažkur žodžiu parašyk ir kažkaip tai susikombinuosim galbūt plaukti. Ką daugiau pasakyti, aš nežinau, aš atsiprašau už garsą, nes aš vat, kai montavau vis, ai, toksai kartėlis lykęs yra, kad, nu, vat, tas garsas, aš palikau ten jautrumą padidinęs ir tas toksai garsas, toksai per ausis kerta, kas kažkaip tai turi jautrumą, tai tam tikrai kerta per ausis toks dalykas, tas toksai per didelis garsas, arba kai telefonų, kai GoPro garsas, ten trūkta to garso, žodžiu, sudėtinga tokiose kelionėse normaliai užfiksuot. Tiek vaizdą, tiek garsą, bet mokausi vertinti tau, kaip viskas buvo. Jeigu tu plaukėjai, kviečiu parašyti komentarą, papasakok trumpai, kaip tau įspūdžiai po kelionės, nes aš atmačiau šitoj paskutinėje daly, norėjau ten dar Nidui, klausiau, kaip kažką tai, bet visi ten tokie dar buvo susikaupę tam plaukimui iš Ventės į Nidą, Mariomis, tai niekas nieko nekomentavo, o paskui pradėjom ten tvarkytis ir jau nieko nebenufilmavau. Tikrai būtų įdomu. Išgirsti, man tai Gintarai, Lukrecija, Gintautai, Žygimantai, fiktų bijau dabar pamiršką nors, dalyviai mūsų, tie, kurie nemetė kelionės, nes primint galiu tik tai, kad šitą kelionę ne visi įveikė, jau antrą dieną kitiems pasidarė per sunku ir jiems teko nutraukti savo žygį. Tai, kaip aš jau sakiau, pirmose video tikrai kartosim šitą kelionę, tai aš kviečiu ir prisijungti tave į 24 metų plaukimą Nemunu arba ten į Palūšę. Mes šitais laukiniais, tokių kaip čia, prekės ženklų, šitą visą idėją gamtoje būt leist laiką, keliausim ir daugiau. Tai kviečiu tikrai prisijungti, šiais metais nespėjai, prisijung kitais metais, dar kitais dalyvau, kaip tu mėgsti būti gamtoje. Kadangi turiu dabar tuos laivelius metalinius, tai dėl to ir plauksim į Kauną. Nu, ne tik dėl to, bet norisi dar sujungti atkarpą, nes jeigu atsimenu praeitą rudenį plaukiam iš Palūšės iki Vilniaus, dabar plaukiam iš Kauno iki Nidos, tai liko atkarpa labai logiška, logiškai ją nuplaukti, liko tokia atkarpa Vilnius-Kaunas, tai kažkurį tai savaitgalį nuplauksim. Ir tuos laivelius aš dar kartą primenu, aš kadangi turiu, tai gali kreiptis į mane. Ir gali pats kažką tai sugalvot kažkokį žygį, ar kažkur pasiplaukyti su šeima, jisai labai geras, jo dydis geras, nes gali susėsti visa šeima, 4-5 žmonės drąsiai. Nu, jeigu vaikai lengvesni, nes mes, vat, jeigu matėt, pirmoje daly plaukėm keturiese su daug daiktų.
Tai atlaiko, vietos yra ir viskas čia su juo labai gerai. Kas paskutiniai daly, dar vat irgi galėjai pamatyti, kad plaukiam su varikliu. Tai vat netgi turiu dabar variklio atvirtinimą. Aišku, greitis labai lėtas to variklio, jisai tokio turi galę, bet neturi tokio greičio. O norėtųsi to su tokio kanoja plaukiant keliese, ten dviese, būtų smagu turėti greitį. Tai čia jau reiktų kokių konstruktorių, mechanikų, kas galėtų sukonstruoti galbūt kažkokį tokį variklį, kuris duotų tokio greičio. Tai paspaudi kažkokį, tai ten ir jisai lekia. Aišku, kilio nėra, bet tikiu, kad būtų galima vis tiek tą greitį šiokį tokį čia išvystyti. Tai jeigu kas turi idėjų prie kažkokio tokio pasidarymo tokio varikliuko, man tikrai būtų įdomu, parašyk. Tai tiek žinių, gero rudenėlio, pasiruošimo žiemai, grūdinkis, nesušalk ir susitiksim kitam video. Turiu nusfilmavęs dar bent keliem video medžiagą, bet nežinau, nespėjau įsmontuoti, kažkaip darbą veja, tiek visko užsiemęs. Ir nespėjau kelt. Bet viskas greitai bus, tikiuosi, kad pavyks pasidalinti kažkuo tai ir kažkaip aktyvumo čia daugiau truputį įvest. Bet nieko nežinau. Labanai.